Žaidimų balsas pristato. Šiandieną žaidimų naujienose. Final Fantasy 6 atkeliavo į Google Play parduotuvę. Atskleista, kiekgi kainavo Watch Dogs projektas dar iki jo atidėjimo. IO Interactive pagaliau prabilo apie sekančią Hitman serijos dalį. Keletas detalių apie naują fantastinį realaus laiko strategijos projektą Ethereum. Stronghold Crusader 2 bus Steam sistemos ekskliuzyvas. Paskelbti FIFA žaidimo reikalavimai sistemai. Gandai apie GTA 5 PC versijos pasirodymo datą. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Taigi, pradedam! Praeitų metų spalio mėnesį kompanija Valve pasigyrė, kad jų globojama sistema Steam jau turi net 65 milijonus vartotojų. Tada šis skaičius atrodė išties įspūdingai. Bet tai buvo tik pradžia gana greito naudotojų skaičiaus šuolio. Prieš kelias dienas buvo paskelbta, kad per šį trumpą laikotarpį vartotojų gretos išaugo net 10 milijonų ir dabar jis siekia net 75 milijonus. Panašu, kad artėjančios inovacijos dar labiau padidins šį Steam pasiekimą. Įdomu, ar kur iš vis yra save gerbiančių žaidėjų, kurie neturėtų Steam paskyros. Jeigu jau apžvelgime vėl pagrindinį arkliuką Steam, tai verta užmesti akį ir į didžiausio konkurento Origins barikadų pusę. Kiekgi žmonių naudojasi Electronic Arts globojama sistema, nėra žinoma. Šios informacijos kompanija neatskleidė. Sužinojome tik tiek, kad per praėjusius 2013 metus vartotojai pražaidė daugiau nei 61 milijardą minučių, o tai atitinka apie 116 tūkstančių su pusę metų. Skamba neprastai, tiesa? Na bet sunku apskaičiuoti, kiekgi kiekvienas žaidėjas praleido prie Origins sistemos projektų. Paskutiniais duomenimis sistema turėjo 61 milijoną vartotojų. Žvelgiant į šalies, Steam turi išties rimtą konkurentą. Mobilieji įrenginiai toliau gauna ir aukščiausios prabos projektus. Štai visai neseniai Google Play parduotuvė į savo sąrašus įsirašė gana rimtą žaidimą. Tai šeštoji Final Fantasy dalis. Šis RPG projektas buvo įvertintas $16. Tikriems serijos fanams neturėtų kilti didelių abejonių, ar verta įsigyti šį džiaugsmą. Mobiliosios platformos ir toliau sparčiai plečia savo ribas. O vienas iš pagrindinių pliusų tai išties puikus projektai už priimtiną kainą. Praeitoje laidoje pasakojome, kokių gi dovanų sulaukė PlayStation Plus prenumeratoriai. Šį kartą užmėsime akį į Microsoft pusę. Nuo šiol visi Xbox Live Gold vartotojai galės nemokamai džiaugtis Lara Croft and the Guardian of Light projektu. Na, netoks solidus pasiūlymas kaip Sony, bet dovanotam arkliui į dantis nežiūrima. Beje, šis žaidimas bus nemokamas tik iki vasario pirmosios, tad pasiskubinkite. Praėjusią savaitę mūsų kompiuterius pasiekė dar vienas Assassin's Creed serijos projektas Liberation HD. Jis atkeliavo tiesiai iš PlayStation Vita nešiojamosios konsolės, tik žinoma buvo kiek pagražintas ir padailintas. Tad pažvelkime, kaipgi šią adaptaciją įvertino didžiausi interneto kritikai. Pasak jų, projektas nėra vertas daugiau šešetuko. Didžiausias žaidimo minusas ganėtinai skylėta istorija bei nuobodoka žaidimo eiga. O kaipgi jūs vertintumėte Assassin's Creed Liberation HD? Savo balsus išsakykite komentaruose. Broken Age – tai dar vienas žaidimas, kuris pasirodė praėjusią savaitę. Įdomu sužinoti, kaipgi šis projektas atrodė griežtiesiems kritikams. Kiek nestandartinis džiaugsmelis susižėrė gana neprastus balus. Jo įvertinimai vyruoja tarp 8 ir 9. Apibendrinus, laikas praleistas prie šio projekto turėtų tikrai neprailgti. O ir kas iš jūsų jau išbandėte jį? Beje, priminame, kad tai vienas iš Kickstarter sistemos finansuotų žaidimų. Tad galime džiaugtis puikiais rezultatais. Vienas iš laukiamiausių praėjusių metų projektų žinoma buvo Watch Dogs. Šis Ubisoft kūrinys gana greitai spėjo surinkti nemažą gerbėjų būrį, bet visiems šiems žmonėms teko nusivilti projekto atidėjimu. Kūrėjai atskleidė, kiek į pinigėlių Watch Dogs pareikalavo dar iki išleidimo datos nukelimo į 2014-uosius. Darbai ties skaitmeninė Čikagos miesto versija atsijėjo virš $68 milijonų. Sumelė atrodo nemenka. Tad logiškai yra galvoti, jog Ubisoft mums stengiasi pateikti kuo geresnį ir kokybiškesnį projektą. Tikėkimės, jog papildomi keli mėnesiai žaidimui išeis tik į naudą. Priminame, Watch Dogs pasirodys šių metų antrajame ketvirtyje bei bus skirtas naujos ir senos kartos konsolėms bei asmeniniams kompiuteriams. Nusikelkime gerų dešimtmečių atgal į 2003 metus. Tuomet buvo išleistas magiškas, fantastinis MMORPG žanro projektas. 2007 metais šis žaidimas visame pasaulyje turėjo 600 tūkstančių žaidėjų, o dar po keletos metų šis skaičius pasiekė ne 19 milijonų. Pabandykite atspėti, apie ką mes kalbame. O atsakymas yra Lineage 2. Neseniai klajodami po interneto platybes atradome tokį lietuvišką projektą Blood Bros Lineage 2. Tai stabilus, kokybiškas Interlude Chronicles serveris. Tad visiems, kurie vis dar nebejingi Lineage 2, siūlome užsukti į šį Blood Bros Lineage 2 serverį ir sugrįžti į magišką Lineage 2 pasaulį. Nuorodą, kaip ten patekti, palikome šių naujienų aprašyme. IO Interactive komanda praėjusią savaitę į žaidėjų bendruomenę kreipėsi atvirų laiškų. Jame buvo rašoma apie artėjančią naujos kartos Hitman serijos dalį. Tad pamėginkime trumpai perbėgti per visas atskleistas detales. Šeštasis žaidimas naudos tą patį grafikos varikliuką, kurį jau matėme Absolution dalyje. Šį kartą mums teks pakeliauti po visą platųjį pasaulį. Įvairiausiose žemės kampeliuose mūsų lauks ypač detalūs, nelinijiniai ir atviro tipo lygiai. Tad nuo šiol jūsų niekas nevaržys norint atlikti užduotį. Kūrėjai nusprendė panaikinti agento 47 magiškasias kišenes.
Kągi tai reiškia, galime spėti iš dviejų kartų. Arba tai nebeleis mūsų valdomam personažui nešiotis tiek daiktų, kiek tik randame pakeliui. Arba šis žudikas nebeturės superherojaus savybių. Niekur nedings ir jau matytas kontrakt režimas. Savo draugams vėl galėsime pasiūlyti įdomiausius iššūkius. IO Interactive pažadėjo per ateinančius mėnesius atskleisti dar daugiau informacijos. Beje, žaidimas kuriamas naujos kartos konsolėms ir asmeniniams kompiuteriams. Na, ar likote suintriguoti? Vos išgirdus frazę naujos kartos konsolės, galvoje iš karto gimsta asociacijos su gale, naujomis technologijomis bei įspūdingai atrodančiais žaidimais. O kokios gimintys atsiranda išgirdus pavadinimą Tetris? Turbūt tik lėtai krentančių kaladėlių vaizdiniai. Bet visgi kompanija Ubisoft šiuos du dalykus yra pasiryžusi apjungti. Pasak šių kūrėjų, 30-metį švenčiantis legendinis žaidimas Tetris tiesiog privalo pasirodyti ir naujausiose žaidimų kompiuteriuose. Išleidimo data kol kas nėra skelbiama. Priminame, kad Tetris projektas pasirodė 1986 metais. Per visą šį laikotarpį buvo parduota milijonai kopijų ir žaidimas buvo išleistas daugiau nei 50 platformų. Pastaruoju metu vienas žaidimų žanras yra labai nuskriaustas. Žinoma, kalbame apie realaus laiko strategiją. Keista, bet kurie ėmė vis rečiau dairytis į šią sritį. Kompanija Tindalas Interactive pamėgins užpildyti šią tuštumą. Šie kurieji atskleidė fantastinį RTS žanro projektą Ethereum. Internete pasirodė pirmasis pristatomasis filmukas ir keletas detalių apie žaidimą. Veiksmas apims net 7 planetas, kuriuose vyrauja pagrindinis ir visų taip trokštamas resursas vadinamas Ethereum. Dėl valdžios ima kautis 3 pagrindinės frakcijos. Istorijos režimas nebus linijinis, kaip būdavo įprasta šio žanro projektams. Visas kovų strategijas galės sumaišyti dinaminė orų sistema, kurios pagalba išvysime smėlio audras ar užšalančias upes. Deja, bet kadagi pasirodys šis Tindalas Interactive kūrinys, nėra žinoma. Kompanija Firefly Studios paskelbė, kad Stronghold Crusader 2 projektas bus Steam sistemos ekskliuzyvas. Pasak jų, tuo buvo siekima sutaupyti kuo daugiau resursų. Prie žaidimo dirbo tik 2 programuotojai ir tik 2 menininkai. Bet kuriejai ir su šiais resursais siekė, kad antroji Crusader dalis būtų puikus serijos tęsinys. Steam kuriejams pagelbė susitvarkyti su įvairia pasiekimų sistema, statistika ir daugelio žaidėjų režimu. Projektas turėtų pasirodyti šių metų pavasarį. Priminame, kad Stronghold Crusader 2 buvo finansuotas minios Gambition sistemoje. Eidos Montreal su visais pasidalino informaciją apie FIFA projekto reikalavimus sistemai. Buvo atskleisti tiek minimalūs, tiek rekomenduojami duomenys. Norint išmėginti šį žaidimą, jums prireiks bent 4 GB RAM, išties galingo 2 branduolių arba vidutinio 4 branduolių procesoriaus ir žinoma vaizdo plokštės, kuri nebūtų prastesnė nei Nvidia GTX 250 arba AMD Radeon 4800. Detalesnės informacijos ieškokite mūsų YouTube kanale šių naujienų aprašyme. Priminame, kad FIFA pasirodys kito mėnesio 28 dieną. Daugelis pasaulio žaidėjų su nekantrumu laukia, kadagi jų asmeninius kompiuterius pasieks 5-oji GTA dalis. Nors PlayStation 3 ir Xbox 360 konsolių savininkai jau nuo praeito metų rudens mėgaujasi šiuo perliuku. Apie žaidimo versiją skirtą asmeniniams kompiuteriams interneto erdvėje nuolat sklando įvairiausių gandų. Viename iš paskutinių gandų minima, kad šis žaidimas PC savininkus Amerikoje pasieks jau kovo 12 dieną, o į Europą atkeliaus kovo 14 dieną. Bet oficialaus pranešimo iš Rockstar Studios vis dar nėra. Tad reikės dar kiek palaukti ir pažiūrėsime, ar šie gandai buvo teisingi. Ar ne? Na kągi, mūsų užgriuvo balta ir grėsminga žiema žemužė. Šaltukas priverčia raudonoti žandukus ir nesusigėdus, bei vengti ilgai sėdėti lauke. Žinoma, kam šalti pusnise, jei galime šiltai ir patogiai kiurksoti savo foteliuose. Kalbant apie kompiuterinius žaidimus, tai visi dabar turime puikią progą peržaisti seniau primirštus projektus ar išbandyti tuos, kuriems seniau neradome laiko. Pažiūrėkime, kokių gi staigmenų mums priruošė auksarankės komandos, pasirengusios savo žaidimais padovanoti nepakartojimų akimirkų. Šiandien mūsų rankas pasieks kickbeat muzikinis džiaugsmelis. Tuo, kuo konsolių savininkai džiaugiasi jau nuo rugsėjo, dabar džiugins ir asmeninių kompiuterių turėtojus. Pagrindinės savaitės žvaigždės sulauksime ketvirtadienį. Ta diena pasirodys sena gera serija atgaivinantis Ubisoft projektas Might and Magic 10 Legacy. Šį vaidmenų žaidimą būtinai siūlome išmėginti net ir tiems, kurie nėra bandę praėjusių dalių. Might and Magic tęsiniu mėgausis tik asmeninių kompiuterių savininkai. Tai tiek įdomesnių projektų sulauksime per ateinančias 7 dienas. Mėgstate žaisti žaidimus, bet jaučiate, kad iki pilno malonumo kažko trūksta? Galbūt per mažas monitorius ar televizoriaus ekranas? Siūlome jums neįlinį sprendimą, kaip išspręsti šią problemą. Ogi priimkite į savo namus naują gyventoją projektorių, kurio pagalba atkuriamas vaizdas bus didesnis nei bet kuriame jūsų namų televizoriuje. O pasinaudoję tinkamu momentu internetinėje parduotuvėje prasom.lt, projektorius galite įsigyti už tikrai žemą kainą. Taip pat ten vyksta jau eilinė akcija vokiškos kokybės Sennheiser ausinėms. Visas reikalingas nuorodas, kaip ten nukeliauti, rasite šių naujienų aprašyme. Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susitiko žaidimai su cenzūra ir žaidimai be cenzūros. Daugelis iš jūsų pasisakėte už žaidimus be cenzūros, tad kovą triuškinančių rezultatų laimėjo necenzūruoti žaidimai. Šiandieną, kaip ir visada pirmadieniais, mūsų Facebook paskyroje prasidės nauja kova. Užsukite ir atiduokite balsą už savo favoritą.
Naujienos iš mūsų kioskelio. Perkant žaidimo balso atributikos komplektą, kurį sudaro marškinėliai ir podelis, šią savaitę taikoma 10% nuolaida. Tad jeigu vis laukiate tinkamo momento užsukti į kioskelį, dabar pats laikas. Laikas dalinti Project Spark beta raktus. Jų turime 3, tad pradedam. Pirmi du raktai keliauja į Facebook'o fanų namus – Albino Ulskio ir Ernesto Stankaičio. O trečiasis pasieks YouTube žiūrovo kiemą su įdomiu paskyros pavadinimu – Grupė Hebra. Sveikiname nugalėtojus! Šiandieną vakare šie raktai pasieks jūsų dėžutės Facebook'e ir YouTube. Nepamirškite pasitikrinti. Šią savaitę kritikai nekaip įvertino Assassin's Creed Liberation HD projektą, tad jums pasiūlysime išbandyti ankstesnę, bet tikrai neprastesnę serijos dalį Assassin's Creed 2 Deluxe Edition. Norint laimėti šį žaidimuką yra keli keliai. Tai, užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą, arba tapti mūsų draugų Facebook'e, arba parašyti komentaruose po šiomis naujienomis YouTube kanale ar Facebook puslapyje, kuri šios dienos naujiena jums buvo įdomiausia. Sėkmės dalyvaujantiems! Štai ir visos naujienos gerai savaitės pradžiai. Truputį padirbėkite, nesušalkite ir penktadienį pasimatysime vėl. Iki!